Sveiki visi, jūs žiūrite apžvalgų kanalą LV12LT ir šiame video bus naujas siuntinukas, naujas išpakavimas. Šį siuntinuką man atsiuntė bengood.com internetinė parduotuvė. Čia viduje turėtų būti multimetras. Išpakuokim ir pasižiūrėkim. Matom, išpakavus yra toks įdėklas. Atidarykim. Ir viduje matom multimetrą, termoporą temperatūrai matuoti, matavimo žnyplės ir matavimo žnyplių komplektas su visokiais perėjimais. Taip pat matom, buvo ir instrukcija. Instrukcija visa anglų kalba. Štai taip atrodo pats tas multimetras iš arčiau. Yra tikrai gan kompaktiškas. Galit pasižiūrėti gabaritus, lyginant su mano senuoju multimetru. Matosi, ant kiek jis kompaktiškesnis, o ekranas net ir didesnis. Čia užrašytas jo modelis. Šie šonai juodi yra kažkiek tai guminiai tokie. Turi, matom, kojelę. Matavimo režimus keičia su mygtukais. Toks mygtukinis multimetras. Dabar mes jį įjunkim ir pasižiūrėkim kai kurias pagrindinės jo funkcijas. Maitinasi jis 2,5 volto 2A baterijom. Dėkim dabar tas baterijas. Įdėjau baterijas ir dabar mėginkim įjungti. Matom, multimetras įsijungia. Šio multimetro vienas iš pagrindinių privalumų tai būtent yra ekranas. Jis yra visada šviečiantis, labai aiškiai matosi tos reikšmės. Dabar pažiūrėkim šiek tiek, kokie tie matymo kampai. Taip, matom, viskas matos. Šonu verčiu taip pat viskas matos reikšmės. Kitu šonu verčiu taip pat reikšmės matos. Prasčiau matos kažkuriuo vienu momentu prie tam tikro kampo, o jeigu verčiu dar multimetrą, vėl pradeda reikšmės gerai matytis. Šis multimetras geba matuoti, kaip ir visi kiti multimetrai, varžą, įtampą, talpą, srovę, diodus galima tikrinti. Viena iš tokių papildomų funkcijų, ką jis turi, tai NCV. Kitaip sakant, tas NCV reiškia, kad jis gali nuotoliniu būdu aptikti įtampą. Įjunkim dabar tą NCV funkciją, jis įsijungia štai su šiuo mygtuku. Užsidega F raidės ir jau galim bandyti aptikti įtampą. Matom, ši funkcija veikia. Taip pat su šiuo mygtuku keičiasi arba nuolatinės įtampos matavimas, arba kintamos įtampos matavimas. Pajungiau matuoti elektros tinklo įtampą. Matom, rašo 231 voltas. Štai su šiuo range mygtuku galiu parinkti, kad matuosiu milivoltus, voltus, šimtais voltų matuosiu, ar net 1000 voltų matuosiu. Tai jeigu padariau dabar, kad matuosiu iki 1000 voltų reikšmę, tai man rodys tik tais vieną skaičių po kablelio. Matom, įjungiau vėl automatinį režimą, rašo, kad dabar matuoja milivoltus, užtenka pajungti bateriją ir rodo, matom, 3 skaičius po kablelio. Su šiuo antru mygtuku galim nustatyti, kad matuosim įtampą milivoltais. Jeigu reikia labai mažų reikšmių, tai šis režimas tam ir yra skirtas. Dar kartą nuspaudus šį mygtuką, rodo temperatūrą. Galima pajungti termoporą ir pamatuoti temperatūrą. Pažiūrėkim dabar, kaip greit reaguoja į temperatūros pokyčius. Su žiebtuvėliu šiek tiek pakaitinsim šį termovamzdėlį. Na ir matom, kaip greitai reaguoja temperatūros pokyčius. Viršui rašo temperatūrą farengeitais, o čia mums įprastus celsijus rodo. Nuspaudus šį mygtuką, galima parinkti kondensatorių tikrinimą. Štai turiu po ranka tokį
1000 mikrofaradų kondensatorių. Pažiūrėkim, kokia jo talpa, ką parodys šis multimetras. Pajungus tikrinti šį kondensatorių, matom, ekranėlėje rodo 1,12 milifarado. Paklaida šiek tiek yra. Dabar pažiūrėkim, kokią talpą parodys šis SR testeris. Ir matom 1100 mikrofaradų. SR 0,03 ohmo. Taigi tiek vienas, tiek kitas testeris parodė panašų rezultatą. Turiu štai 4,7 ohmo rezistorių, plus minus 10% paklaida. Pažiūrėsim, kiek parodys šis multimetras. Na ir multimetras rodo, kad šis rezistorius yra 5 ohmų. Matuojant šį rezistorių su šiuo testeriu, rodo 5,04 ohmo. Rezultatas ant šio testerio beveik toks pat kaip ir ant šio testerio. Dabar parinkau diodo tikrinimo funkciją, paėmiau štai tokį šviesdiodį ir pažiūrėsim, ką rodys multimetras. Matom, šis šviesdiodis veikia. Taip pat ant šio režimo galim tikrinti grandinę. Šiek tiek toks nedidelis uždelsimas yra. Perjungiant matavimo žnyplę į amperų lizdą, iškart automatiškai pasikeičia matavimo režimas į srovės matavimą. Su šiuo mygtuku galima pakeisti, kokią srovę matuosim, ar nuolatinę, ar kintamą. Taip pat galim pajungti ir į mikroamperų matavimo lizdą. Šis multimetras geba matuoti iki 10 amperų srovę. Dar paminėsiu šio multimetro tokį kaip privalumą, kad jis po 5 minučių pats automatiškai išsijungia. Tokiu būdu taupo bateriją. Galima tą 5 minučių budėjimo režimą išjungti. Jį galima išjungti tokiu būdu. Nuspaudžiam prieš įjungiant multimetrą range mygtuką, paspaudžiam įjungimo mygtuką, multimetras 5 kartus supypsi ir dabar multimetras veiks tol, kol išsikraus jame esančios baterijos, arba veiks tol, kol mes jį išjungsim rankiniu būdu, nuspaudus šį mygtuką. Dar paminėsiu, kad šį multimetrą galite įsigyti nuorodoje po video. Taip pat yra nuolaidos kuponas, kurį panaudojus perkant šį multimetrą per banggood.com, jis bus dar su šiokia tokia nuolaida. Dabar apibendrinant apie šį multimetrą, jo pagrindinis privalumas yra ekranas, kad labai aiškiai visos reikšmės matos beveik visais kampais. Kitas privalumas, kad jis yra su mygtukais režimam keisti. Na, o iš trūkumų, tai šis ekranas sąlyginai daug ima srovės. Įjungtas multimetras ima kažkur apie 20 mA srovės. Su tokiu multimetru žymiai greičiau baterijos įsikvos, bet jį naudojant retsykiais, ten savaitę ar ten į dieną keletą kartų, kažką pamatuojant tų baterijų, man turėtų užtekti ilgai. Na, jeigu tiksliau, šis multimetras ima 24 mA srovės. Taigi tokia trumpa apžvalga apie šį multimetrą. Jeigu patiko šis video, spauskit like. Taip pat prenumeruokit mano YouTube kanalą, kas dar to nepadarėt. Visiems ačiū, kad žiūrėjot. Visiems sėkmės. Ir iki kito karto. Iki!
siuntiniai? Pirkimo internetu ypatumai? Pasidaryk pats pamokėlis? Elektronika, IT naujienos, naujienos iš gatvės, parodos ir renginiai, naujų žaidimų testavimas, transliacijos gyvai ir dar daug įvairos turinio YouTube kanale News247 LT. Prenumeruokite.